Lietuviškai padangiai. Studijoje prie mikrofono Vytautas ir sveikinamės su Marija Akelan. Sveika, Marija. Labą dieną. Nepraseniausiai, ką tik prieš kelias dienas buvo pristatytas tavo rudeninis singlas Gelstantys lapai. Prieš kalbant apie dainą pačią, aš norėčiau paklausti, tokia tyla buvo pas tave pačią, kodėl? Na, iš tikrųjų, mes paskutinį kartą mes bendravome turbūt praeitų metų, galbūt žiemą, kai aš pristatinėjau savo singlą Grįžt namo. Tai aš nesakyčiau, kad tai labai ilgas laikotarpis. Tiesiog muzika, kuriu lietai ir labai daug įdedu pastangų ir dainą atiduodu klausytojams tuo met, kai esu visiškai patenkinta rezultatu. Tai va, tiesiog galbūt mano tempai yra tokie šiek tiek lėtesni. Na, o kalbant apie rudenį, tai greičiausiai, kaip aš ir minėjau, ruduo yra toks metas, kai mes galim kitaip pažvelgti į viską, tiek į gamtą, tiek į savo kasdienybę, na ir Gelstantys lapai. Tai ne tik tais, kaip aš sakiau, gamtoje, bet ir taip vadinasi naujausias singlas, apie ką ši daina ir kaip gimė ji. Ši daina be abejo yra apie dviejų žmonių jausmus santykius, o šiaip šios dainos istorija labai įdomi, kadangi aš ją pradėjau kurti labai seniai, dar tuo metu, kai prieš 14 metų dalyvavau muzikiniame realybės šou ir tuomet jau gimė tos dainos priedainės. Tik tai tuo metu dainos žodžiai buvo šiek tiek kitokie. Aš dainavau be pažadų, atsisveikinu aš, atsisveikinu tu, be išgalvotų klaidų. Gelstantys lapai iš mano vėjo delnuos, bet mes neišgirsim jų auksinės dainos. Tačiau po 14 metų viskas pasikeitė ir dabar jau, kai aš prisėdau prie šitos dainos įrašų studijoje, aš nusprendžiau netgi pakeisti tuos žodžius. Tai dabar jos priedainis skamba visai kitaip. Ir ruduo iš tikrųjų tas metas, kai mes pamatom tą virsmą ir pasikeitimą. Aš galvojau, kad labai nenori kūrėjai, kurie parašo eiles, taip keičia žodžius, bet pasirodo, pats gyvenimas greičiausiai padiktuoja ir pakeičia. Taip, nu, kadangi muzikoje aš esu nuoširdi, dažniausiai aš žinau apie save, apie santykius mano pačios, su artimaisiais, ir kadangi pasikeitė mano gyvenimas, pasikeitė ir dainos žodžiai. O kuom gyvena šiandien Marija Akelan? Šiandien Marija Akelan nemažai laiko praleidžia studijoje, planuoju įrašyti ir išleisti galbūt kitų metų pabaigoje savo antrąjį solinį albumą. Tai labai daug laiko skiriu muzikai, o laisvalaikį leidžiu su šeima, su artimaisiais, su draugais. Beje, kalbant apie dainą Gelstantys lapai, tai žodžiai jūsų pačios, muzika dainai kas sukūrė? Aš pati kuriu ir muziką, ir žodžius, tai praktiškai aš esu šios dainos autorė, bet priedainio melodiją mes sukūrėme kartu su mano sese Jelena Akelan. Jūs pati geriau imate tas dainas, kurios žodžius parašote pati, ar čia nėra jums skirtumo? Galite dainuoti ir kitų parašytus tekstus? Aš esu dainavusi, be abejo, kai dalyvavau muzikinėme realybės šou, esu dainavusi Davido Zvonkaus dainą Tavo lūpas išbučiuosiu, bet visos kitos mano išleistos dainos, jos visos yra mano parašytos ir mano solinis albumas Eternity of Dreams yra pilnai sukurtas. Aš pati jį sukūriau ir muziką, žodžius. Ir šiaip aš vat mielai kažkaip vat savo kūrybą užsiemu. Nu, tiesiog galbūt man matau daugiau prasmės tame. Jūs paminėjote realybės šou ir greičiausiai ne vienas jaunas žmogus, ne vienas jaunas atlikėjas, kuris svajoja apie didžiąją sceną, galvoja, kad kaip bebūtų taip, greičiausiai į tą didžiąją sceną įmanoma patekti, na, lengviau, jeigu eis per realybės šou. Jūs kaip žmogus, kuris dalyvavote ir žinote tą visą virtuvę, kaip įvertintumėte televizijos, galbūt ir kitokių formatų, tuos realybės šou, kuriuose gimsta žvaigždės, bet kartais jos ir taip suspindi kaip danguje ir greitai užgesta. Na, aš manau, kad žmogus labiausiai viskas juda, kol tu pats judi. Tai jeigu žmogus kažkas labai labai nori, tai jis turi siekti savo tikslo. O visi realybės šou, televizijos eteris, be abejo, tai galimybė atlikėjų, muzikantų pasirodyti ir televizijos ir
ir visi muzikiniai projektai, jie suteikia tokią galimybę, kad daugiau klausytų, daugiau žmonių išgirstų, pamatytų. Nes tiesiog tai greitesnis kelias į plačią auditoriją. Ir aš manau, jeigu jaunas žmogus turi tokią galimybę, praeina atranką, tai be abejo reikia ją pasinaudoti ir bandyti. Na ir pabaigoje, ar galima sakyti, kad Marija Akelan yra ta atlikėja, kuri mėgsta lyriškumą ir jos dainos yra labiau tokios lyrinės ir, na, galbūt savotiškai klausytoje nunešančios ir kažkur tai į tolius, taip pat negaliu sakyti, kad priverčiančios, bet tiesiog labiau įtraukiančios į pasvajojimą, apgalvojimą, pamąstymą. Taip, Vytautai, aš manau, kad jūs visiškai teisus, man tai netgi komplimentas, aš labai džiaugiuosi, kad mano dainos, mano muzika suteikia galimybę klausytojui susimastyti, pasvajoti apie kažką daugiau. Tai man labai patinka tai, kad mano muzika yra gili. O aš tada kviečiu klausytojus mūsų taip pat, jeigu esate dabar, kad ir darbo vietoje, trumpam atitrūkti, ištrūkti iš darbo vietos ir nunešti savo mintis ir save ten, kur nuneš Marijos Akelan naujausias singlas Gelstantys lapai. Ačiū Jums už pokalbį ir smagių. Ačiū Jums labai. Kaip aš mėgstu sakyti, malonių, smagių, kūrybinių kančių. Dėkuoju, viso gero, Vytautai. Visa, o mes kalbėjome su Marija Akelan, dabar skubame ir jūs nudžiuginti naujausią jos daina Gelstantys lapai. Lietuviškoj padangiai. Down.
Lietuviškoj padangiai.